Tai sakau labas vakaras visiems, kas mūsų klausosi. Šį vakarą mes esam dviese, aš Jurgita Vainauskienė ir mano draugė, nebijosiu įvardinti drąsiai, kolegė Lina Noreikienė. Mes esame psichologės, mindfulness ir atjautos mokytojos. Ir šiandien tokį gražų vasaros vakarą susirinkom čia aptarti apie knygas, ne, kokį jos daro poveikį, kiek jos yra mums svarbios. Ir vat, užsiminiu apie draugystę, tai iš tikrųjų norėčiau ir nuo tokios citatos pradėti Ernesto Hemingvėjaus, kuris sakė, jog nėra ištikimesnio draugo nei knyga. Tai va, tai Lina, pažiūrėsim šį vakarą, kaip čia bus. Nes šiandien mes tą, na, kiek spėsim per valandą tą klausimą ir planuojam aptarti, tai kaip ta knyga, kaip ta draugė, kaip tas draugas, o gal net gydytojas, ar ne, kiek mums gali padėti. Tai ką, Lina, tada kviečiu tave startuoti ir tradiciškai nemėgstam aptarti nuo sampratos, tai kviečiu tave pristatyti, ar ne, kas yra ta biblioterapija, ne, kaip ją galim suprasti. Tai kviečiu tave. Tai labas vakaras, už lango pas mus saulė. Ne, ir tarsi įsivaizduoju, kaip guliu po obelim ir skaitau knygą. Ir šiandien toks vakaras, kai labai šauniai Jurgita pristatėjimus ir pristatė temą, paliesime apie knygas. Ir mūsų laukia ne tik kokios sampratos ar ką duoda knygos, bet ir žvilgtėsim į kiekvienos mūsų bibliotekėlę, ką mes galim pasiūlyti jums klausytojai ir taip pat turėsim jums atskirų tokių klausimų, daugiau ar mažiau, pasidomėti, ką jūs galbūt mėgstat ir skaitot ir kas jūs palietė. Tai pradžiai turbūt visi sutiksime su tuo, kad skaitydami knygą mes patenkam tarsi į kitą pasaulį, susitapatinam su herojais. Tarsi bent jau man atlėksta visas kūnas ir jauti kaip gera, kaip plėsi eilutės ir vis norisi daugiau, jeigu gera knyga, jos ragauti, ragauti akimis, mintimis, jausmais. Tai skaitimo kelionė yra ne tik dvasinė, bet ir protinė iš tikrųjų. Ir gali mūsų nuvesti, kaip labai gražiai Jurgita pasakė, kaip gydytojas gydyti, ne, mums padėti, nuvesti į vidinius apmąstymus, į vidinio apmąstymų procesą. Ir būtent tai yra biblioterapijos pagrindas. Ir iš tikrųjų, biblioterapija, jeigu tariant paprastai žodžiais, tai būdas padėti sau skaitant, tyrinėjant save, siejant su knyga. Ir iš tikrųjų, jeigu esame skaitę knygą, o tikrai esame, bent vaikystėje, mažiausia knygelė, tai tikrai pajutome atplaiduojančias savybės. Jeigu skaitėme knygą tinkamu laiku, tinkamoj vietoj ir pačią tą, kuri mums įstrigo gyvenime. Ir dar senovės Graikijoje labai buvo atrasta, kad knygos padeda. Ir terminas kilęs iš graikiškų žodžių knyga ir terapija, jeigu išverstume žodį biblioterapija. Ir tai biblioterapijoje galime pasisemti daug įvairovės tiek asmenybės augime, tiek padedant sau, jeigu patiriame įvairius sunkumus gyvenime ir galbūt jeigu turime vienokių ar kitokių iššūkių. Ir aišku, yra keletas būdų, keletas tipų biblioterapijos, jeigu taip pažiūrėjus, kaip įskirstoma, nes sakysi, tai įvairių tų knygų yra, tai kokia čia dabar skaityti, kur kas priskiriama. Ir tai yra kūrybinė biblioterapija, kuomet grupėje įvairiuose klubuose ar tiesiog apskritai gyvenime būna biblioterapijos grupė. Susirenka žmonės, skaito įvairias istorijas, eilėraščius, grožinę literatūrą, romanus ir aptaria. Galbūt išjaučia, kas jos paliečia, kas galbūt įstrigo, kaip susitapatinu su herojimu, o kas mano gyvenime panašaus, o gal įveikos naujų strategijų atradau šioje knygoje. Taip pat augimo tokia, kaip ir asmeninio augimo biblioterapija, kai mes naudojame knygas įvairiems edukaciniams tikslams arba
taikome ūkdymo įstaigose tėvams, pedagogams, siekiant paaiškinti įvairias vaikystės, paauglystės problemas, arba šiaip susidurėm su sunkumais ir ieškom atsakymų arba pagalbos. Na, jeigu, pavyzdžiui, patyčių tema ir kartais ieškom, kaip čia su tuo būti, kaip įveikti, arba tėvystėje, kiek yra knygų, kaip auklėti vaiką, kaip padėti savo, kaip patiriam sunkumą esant tėvam. Ir galėčiau, net nesuskaičiau, kiek tų tėvystės knygų pas mane yra ir turbūt pas Jurgitą pas tave yra jų gausybė, nes mūsų ir darbas susijęs, kuomet ir pačios dirbame su tėvais, su mokytojais, su paaugliais ir su vaikais. Ir kai tikrai tenka pagalvoti, pamastyti, o ką pasiūlyti klientui paskaityti, arba ką paskaityti pačiam. Ir dabar aš galvoju, o jau reikėtų pradėti daugiau domėtis apie paauglystę. Ar ne taip, Jurgita, kai mūsų vaikai auga, didėja ir kai tikrai norisi vis labiau pažinti jų paauglystės iš būsimus paauglystės iššūkius. Na, tokia ir rekomendacinė dar yra biblioterapijos, na, pusė, kai naudojame savipagalbos knygas suaugusiems ar vaikams, tai kai paimame knygą ir būna toks užrašas, mąstyk taip ir kitaip, keisk įpročius ir ateina knyga apie įpročius, atominiai įpročiai. Aha, ir tai padeda struktūruoti galbūt savo veiklą ir padėti ugdytis įvairius įpročius. Tai, na, tai kas iš tikrųjų prisideda prie mūsų gerovės gyvenimo, mūsų kažkokių paieškų ir terapinė bibliografija, kai tuomet, na, naudojame kartu įvairias knygas įvairioms psichologiniams problemams spręsti, na, integruojant į kitas terapijos rūšis, sakykime, kai tikrai naudojami yra parankinės terapeutų knygos, kurių dabar jau vis daugėja lietuvių kalba. Tai būtų tiek apie sampratą ir rūšis šiuo atžvilgiu. Ir aišku, Jurgita, aš dabar galvoju, koks tas poveikis tos biblioterapijos, na, tu manai? Taip, tai ačiū Lina už klausimą ir tai jau pristatydama samprata ir rūšis, jau paminėjai dalelę, ar ne, kad tai mus gali nuraminti. Bet taip pat apie poveikį iš tikrųjų galime kalbėti labai, labai plačiai. Kas pirmiausia, turbūt yra svarbu, kalbant apie knygų poveikį mum, ar ne, kad kuo labiau mes jūsimam tą poveikį, labai svarbus yra toks, na, giluminis skaitimas, ar ne, kada mes įsijaučiam į tekstą, mane manom suvokti ir jausmus, ir kažkokias paslėptas mintis, ar ne, ne tik kažkaip paviršyje, ar ne. Tada mus labiau paliečia iš tikrųjų, na, tiesiogiai. Ir kai mes skaitome knygas tokiu giluminiu būdu, tai labiau tą poveikį ir galim patirti, ir kartais, ar ne, apima tas jausmas, kad mes tiesiogiai ir susidūrėme su tom patirtim, kurios, na, prašytos yra knygoje. Bet dar kalbant labai paprastai prieš, tai vat aš tokių konkrečių aspektų esu pasiruošus pristatyti apie poveikį, bet taip kalbant paprastai galvoju, tai skaityti visų pirma, vat kas man pačiai ateina, gal yra tiesiog malonu. Tiesiog malonu skaityti, ne, leisti laiką, na, kam dabar mums malonu kartais telefone paskrolinti ir panašiai, bet iš tikrųjų yra malonu, mums tai teikia. Ir Alina labai gražiai kažkaip užsiminė apie tėvystę, tai šiandien mes ir konkrečiau pristatysime, kaip pat jau sakysiu, savo bibliotekėlių turtus atskleisime, tai ir dalis tų knygų bus irgi tėvystėje vaikams. Ir aš buvau, ką mes kaip tėvai, kaip mamas, ką mes galim perduoti vaikams, su pirma, kad tai yra malonu, ne, kad smagu yra skaityti, kad įdomu, kad mes galim išgyventi įvairias emocijas ir, na, teko tyrimais pasidomėti, tai iš tikrųjų aktyvuojasi ir tam tikros smegenų sritis, ar ne, kada mes skaitame. Gerai, bet dabar, jeigu taip jau nusekliau, kad tai ne tik malonu, ar ne, visų pirma, bet ką dar mums duoda, kokį poveikį, kokią naudą, knygų tas skaitimas, tai jeigu labai paprastai, ir kas turbūt, žinoma, gali ir tu pagalvot, kas tą pirmiausia ateitų į galvą, ne, matai, ateina tai, kad tai pirmiausiai gaunam naujų žinių. Ne, sako, aš ko nežinau, va, imk, pas mane, mano bibliotekėlės už apie žinimą, va, žinimą, va, nežinau, va, paskaitau apie žinimą, sužinosiu, kaip ten žindyti, ar ne, bet
Bet kas yra svarbu, kad iš tikrųjų, irgi toks esminis dalykas, kad tai tikrai va, tą poveikį labiau pajaustumėm, tai labai iš tikrųjų svarbu, kai mes skaitom tą naują informaciją, ar ne, tai veikia tada, kad mes ne tik kažkaip perskaitom, bet mes bandom ir pernešti iš tikrųjų į realybę, ar ne, ta informacija yra tiek naudinga, kiek perskaitom, kiek mes ją suvokiam ir kiek mes ją naudojam, ne, taikom realiam gyvenime. Tai, vat, kaip žinot, užsiminiai, kadangi didžiąją dalį mane tenka dirbti su tėvais, su vaikais, ir vat, tai tėvystėje, dažnai vat, girdžiu iš tėvų, tikiu, na, irgi turbūt girdė, kad tėvai sako, na, dabar va, aš žinau, va, tą žinau, ir tikrai, na, šio laikiniam tėvams, atrodo, tų žinių netrūksta, ar ne, daug knygų, internetas, seminarai, bet sako, vat, sunku yra pritaikyti. Ne? Tai vat, labai svarbu yra, kiek mes pritaikome. Tai, vat, tai čia mes ir galim gal kartais, vat, kaip psichologai jau pabūtyti, mūsų vaidmo gali būti tokie kaip tarpininkai, ne? Tarp knygų, tarp tų žinių ir jų pritaikymo realiam gyvenime, tų naujų, ne? Tokių žinių. Bet tos naujos žinios, tai išbūvėtų irgi labai plačiai, tai ne tik kažkaip vat, mokymosi prasme, nes aš vat, mokantis, vat, irgi ta žodis atėjo, tai vat, na, mūsų vaikai, Lina, nesutavi mokosi pirmoji klasė, tai irgi jau skaito tas knygas, vadovėlius ir taip daug tų žinių įgyja. Bet, sakykime, ir skina ne tik kažkokią vat, mokslinę, kažkokią informacinę knygą, kur galim gauti žinių, bet ir grožinę. Na, kažkaip, sakykime, pastaraisiais metais labiau pradėjau grožinę, iš kur skaityti, nes iki tol vyraudavo labai taip liūdnai ir biūriai psichologinės vien knygos pas mane bibliotekėliai. Tai kai skaitom, sakykime, ir grožinį, bet kažkaip labai pastaruoju metu atrandu tą vertę, kad, na, vat, jaučiu, kad praplečia vat, tą požiūrį apie pasaulį, ne, apie šalis, buvo tokia knyga anglų kalbos žodynas, tai apie Australiją, ar ne, apie, nu, apie pačias įvairiausias, Italiją, Ispaniją, tikrai įvairių pasaulio autorių, kai skaitom knygas, tai tikrai, na, labai prasiplečia, galim pažinti tą kultūrą, žmonės ir kas kalba mums kaip psichologams svarbu, kad yra įvairūs elgesio modeliai, galimybių tu prasiplečia. Ne? Kaip irgi, pamenu, vat, su tam diskutavom kažkada, kad labai praplečia galimybės tas keliavimas po pasaulį. Tai aš galvoju, tai vat, knygų irgi, knygos, ką mums padeda, tarsi ir virtualiai, nu kiek virtualiai vaizduotis dėka, pakeliauti, ar ne, skaitant ir tų įspūdžių pasisemti ir praplėsti tas galimybės. Tai va, jeigu dar žiūrėti taip irgi konkrečiau, tai va, tai metų naujų žinių, kurią mes galime įvairiom kryptim pritaikyti, ne, ne tik asmeniam tobulėjimui, bet ir tokiam patesniam įsisąmoninimui, naujam požiūriui, plėtimui, ne problemų sprendimui. Dar kas yra labai svarbu, kai skaitome knygas, gal daugiau ar ne grožinės, va, ar mes, ar vaikai. Vaikai gal ypač dar kalbėsime irgi konkrečiau apie pasakų svarbą. Tai būtent mes galima ne, vat, pasinerti knygą ir tarsi sustapatinti su tais herojais, ar ne, ir nuo to patirti pačių įvairiausių patirčių. Visų pirma, tai na, gaunas toks kaip ir dėmesio nukreipimas, ar ne, mes galime, jeigu žvenam kažkokių sunkumų ir na, norim nuo jų atsitraukti, taip jau apsisprendėme, tai knyga tam puikiai tinka. Mes sustapatinami su herojais, mes įsijaučiam į jų situacijas, jų istorijas ir tas atsiribuojam nuo savo kažkokių tai nuo iššūkių, ar galbūt, jeigu mintise ten vis sėdime savo, ruminuojame, tai nuo tų minčių kažkokių galime atsitraukti. Bet įdomu tai, kad mes atsitraukime, bet kartu tai gali padėti mums kažkiek jau jaučiamės labai vieniši. Ne, mes galime pajūsti, vat, irgi to mūsų toksai poveikis galimas knygų, pajūsti tokią palaikymą, bendrystę, paramą, neskaitant knygas, atpažįstant herojų gyvenimuose kažkokias taip pat patirtis, ar ne, pasimokant iš jų. Ir tuo pačiu tarsi galim net ir kompensuoti kažkiek, ar ne, tam tikrus dalykus, ko mums gali, vat, ar ne, kažkaip trūkti gyvenime, arba kažkokius savo poreikius atliepti. Vėl jau galvojant apie vaikus, tai kažkaip ateina, pasaka Pelenė. Ar ne, tai sakykime, ar ne, vaikui vat skaitant, kuris galbūt irgi na, patiria įtemptesnius santykius ar ne, su broliu, su sese, tai gali irgi tos knygos dėka na, pajausti kaip personažas, ar ne, Pelenė įveikia iššūkius, ar ne, įveikia sunkumus ir ar galų gale sulaukia pripažinimo, ne, ir taip kompensuoti svarbius poveikius.
Va, bet aišku, mums kaip psichologams, Senelina, turbūt ypač įdomus yra poveikis psichiniai sveikatai, dar tavęs paklausiu apie tai, bet tokiu vat keletą momentų ir pasidalinsiu, ką aš atradau, ar ne, kad čia irgi susiję su tuo aspektu mano jų minėtų, kad mes įgauname kažkokios naujos informacijos ir mes tarsi galime atrasti naujus elgesio modelius, ar ne, skaitant apie panašias patirtis, nežinau, motinystėje, santykiuose, darbe, bet kur matyti personažo akimis, kad štai, galbūt panašiai situacija, tas herojus, va, elgėsi kitaip, naujau, ar ne, nei aš esu įpratęs, ar ne, ir galbūt gali paskatinti kažkaip veikti, išmėginti tos naujus modelius, ar ne, realybėje. Na, apie tokio nusiraminimo irgi atsipalaidavimo funkciją jau kalbėjome, ne, ir tyrimai iš tikrųjų patvirtina, kiek teko pasidomėti, kad neskaitant grožinę literatūrą, ar ne, kažkaip tai padeda nurimti, ar ne, tvarkyti su nerimu, stresu, geriau netgi miegama. Netgi tai radau iš tikrųjų tyrimuose. Ir jeigu dar giliau, tai iš tikrųjų netgi tyrimai Amerikoje rodo, kad na, reguliarus skaitimas labai su smegenų veikla siejasi ir net gali būti labai susijęs ir su Alzheimerio, ne, su demencija, ir kad mažina tiek riziką, ne, tokia taip prevencinė ta prasme, ne, kas vat, skaito periodiškai, čia vat labai svarbu tas mano pradžioje minėtas džiaugsmas, ne, kas